tačiau tai labai imlus darbas, labai daug laiko, energijos, jėgų reikalauja. Filmuose ypatingai, kai žmogus, pavyzdžiui, pakyla nuo žemės. Kiekvieną kartą manau. Jums yra buvę? Taip. Kiekvieną kartą. Ne, čia tai koplyčiai, bet pats, kaip čia senas reikalas, jau daugiau tai ką. Žastina rėkauja, nu, štai. Užbūriu, nu, užbūriu, užsikam, Říkám, pij, polikej to semeno, pij, kurvo, pij moje semeno, ty štětko zasraná. Su savo ten tais visais ir galvo, kad ten neveikia, veikia, ten būdos kokia skulptūra, dar kas nors kam ten nepatinka, patinka, bet aš kalbu kaip yra. Tai va, tai reiškia, iš tikrųjų, šitie dalykai turi savo poveikį. O te užsiriša raudona šniūra, žinai, ant rankos, kad apsaugotų nuo nužiūrėjimą, žinai, tai dar kas nors. Tai va, tie dalykai iš tikrųjų atveria kelią tiesiogiai demono veikimą, apsėdimui. Tatuiruotė, jeigu pagal šventą raštą, tai yra vergo ženklas, kad aš save kažkam tai pašvenčiu. Nu, tai, dabar, kad ten negražus piešinėlis ar negražus, bet tai iš tikrųjų tu iš Dievo kūrinio darai kažką tai tokį kaip ir pagerinimą savotiškai, tu to nereikia daryti. Bet tai yra malda, Thank you.
Thank you.